Tai labas rytas. Labas rytas. Čia gaunas mūsų 8 diena. Dabar vieną dieną ilsėjomės, net kameras nebuvom pasiėmę, nes tą patį slidinėjom, tai... Jo, ir su sveikata leška. Milvydė 3,8,5 buvo, dabar jau... Dabar nukrita šiaip. Normaliai. Dabar nuosis bėgai, nežinau kas. Na, tai dabar... Dabar šiandien važiuosim į Tbilisis. Jo, šiandien... Dabar jau turim 10 rytą. Mums apie 11-12 iš to namą reikia pasišalinti. Tai važiuosim į Tbilisį. Tai mums, nežinau, kiek kilometrų gaunas, nes vis tiek čia kalnais, tai bet apie 4 valandas. Iki tos vietos. Dar tam būsam 2 dienas. Nu, parodyk oras, koks gražus. Pas mumis va taip va. Žiemos pasaka. Dabar visą naktį čia nesniuga, bet diena tai labai graži. Tai dabar apie -10 turim, bet nėra šalta labai. Nu, dar neišėjom į lauką, tai nežinau, ar šalta ar šalta. Gerai, tai mes jau jaučiu ruošimės, žiūrėsim, ką čia nufilmuosim. Jo, susimatysim tenais tada. Nu, gerai, įkiuką. Degaliniai negali kaljaną rūkyti. Ne, tai daugiau tokių degaliniai važiuosim. Kokie yra jūsų norai 26 metais ir aišku, kad daug... Tai panašu. Kokia tokia didelė aikštelė, žinai. Čia gal matysis. Nu, tai atvarėm į Boržomį miestą. Mums čia buvo labai netoli ir pakeliui tai užsukom paragauti tuo mineraliniaus vandenėliaus. Jo. Ir kažkiek parodysim parką. Žiūrėsim šiaip vaizdai, tai labai gražiai atrodo. Čia yra už mūsų grinai Boržomio... Nu, nesigirdi gal dabar manęs. Yra Boržomio viešbutis Plaza, kaip čia? Jo. Jo, Plaza Boržiomi. Jo, žiauriai gražu. Tai ką, keliaujam? Mes nepraleisim progas į kriaušį įmušti. Dabar laikys Milvydę mikrofoną. Sniega pilna. Silpnai. На, возьми, ой, мамочка. Мачка. Хочешь, брат? Хватает. Сколько? 20 на стакан. Kiek? O 20 už. Ir gavo čia mumis, dabar norėjom ką tik kavos, įkišo kažkokiu tai Marmalą, neaišku. marmalą. Skanus tas marmalas. Nelabai? Čia granatų kažkas, bet be alkoholio, be nieko, bet taip ir gavom, mums čia tipo atsitempė ir pradėjo iš karto pilt, sako, po 20 pinigų, tai čia gaunas, nežinau, po... Nu, vienu žodžiu. Po 5 eurus gal kokius. Nu, tipo, aš tai sakau, aš nenoriu net, ką man pila čia. Tai tiek pripylė, kad ne visi norėjo mokėti, tai paskui tik 20 davė už visus, kad nesąmonė. Nu, tai va. Draugelis. Jie dar vienas atbėga. Čia daug jų. Katins įlinda ten, į skylutę. Va, taip. Ką pasakys čia, ponas? Tu esi draugelis mūsų, tu dar jaunas. Šiaip čia labai daug žmonių ir čia va tokie autobusiukai važinėjas ir vež, nes nėra kur mašinų palikti. Be kokio gražumo yra pastatai čia, pafilmuok. Nu, nerealiai. Kai iš pasakos. Labas, o koks tavo vardas? Dabar eisim į tą
Boržuomę tą paragauti vandeniuką. Čia dabar dėdis prisikabina su autobusiuku pavežti visus mumis 6 ir 2 vaikus už 200, bet iš pradžių buvo po 5 už žmogų, bet pakilo iki 200, tai nusipirkom tai bilietus, tai po 5 ir mokėjom, bet paškom tik tai eisim be ekskursijas. Bet vaizdai kokią gražumą. Čia dar galima pakilti viršų. Aš jau 3 geriu. Oho, sėsiuosi. Galėjom ir su tokiais kilbetais mes paškom, man atrodo. Čia jau yra tas šaltinėlis, va čia žmonės pilas vandeniuką, tą mineralinį. Nu dabar bandysim paragauti mes su šaltinė vandu, čia dabar kas gerti labai vaipos, nelabai jiems gal skanus. Aha, žiūrėsim. Asimaduosi paragauti. Ačiū. Nu aš pirms, ir ant yra šilts. Tu gal pirmą nori? Nu gerai, Paragauk. O kodėl šiltas? Nes iš versmių. Iš kur? Iš labai kažkur tais. Nu, nėra labai skanus. Ir rūkštus Kažkoks rūkštas. Man atrodo, kad susuks. Čia grinai va Boržuomis šilts ir be burbuliukų. Aha, kažkoks toksai įdomiai. Nu dar biškai. Daug dar gal bacilas nuvarys man. Man tai nelabai. Aišku, čia labai daug tų mineralų yra, bet... Kodėl jis rūkštas? Ne, Ne kažką tais. nelabai. Nori paragauti? Čia visi pilas dabar. Bet tas kvaps vien toks įdomus labai yra. Gerai, kad aš neužuodžiu. Gerai, kad neužuodžiu. Va čia koks namelis padaryts, va gyventojai gali va gyventi. Kaip gerai ant saulytę šilta. Bet čia kažkoks meilės tiltelis. Nes ten širdelė yra. Mama sakyti. Kad rado meilės tiltelį. Ai, meilės tiltelį rado. Einam, žiūrėsim meilės Einam. tiltelį. Nu, vėlučiai, stokit. Vienas mūsų draugelis. Ateik, šuniau, ateik čia. Ko čia subinė rodai? Va čia dar vienas bėgva šaltinėlis. Tai tokia karuselė kaip iš pasakos su tokiais vaizdais. Kaip gražu, žinokit, varykit į Gruziją, į Boržuomį miestą. Šiaip labai gražu, tikrai verta dėl vaizdų, tai aukseliai. Kaip ir pasivaikščiom po tą kalną, paragavom to vandeniuką ir važiuosim tada toliau link to Tbilisio. Labas. Labas ir tau. Nu ką, jau radom savo apartamentus. Einam dabar į vidų. Danielius su lagaminais. Mes gyvenam 3 aukšte. Čia toks įėjimas įdomus. Sakiau, reikia laiptais nenusivartyti. Čia jeigu būtum išgėręs, sunkiai paeitum. Jo. Va. Taip, lipam. Čia yra trosas ir viršų yra motoriuks, kad galėtum kažką susitempti sunkiai. Tai reikėjo lagaminus mums nusitempti. Nu, ten sakė, tas yra trosas, kad jeigu jūs negirdėjot, kad kažkokį sunkų maišą
užsikabintų ir užsitemptų į patį viršų su to trosu. Jo, įeinam. Taip uždarom durų. Čia toks praeinamasis. Ir tada čia jau mūsų eina. Salionas didžiulis. Veidrodis valzydama. Veidrodis. Palauk, einam į vonę. Yra, man atrodo, 2 vonios. Va, normalus. Tada kitų kambarių nerodysiu, nes jie jau ten kuičiasi. Bet yra 3 kambariai. Virtuvė. Ten balkonas. Ten balkonas, bet to nueisim parodysim. Ten tiesiai. Ai, čia dar vienas. Čia gers, užtiesals gers labai. Va. Kačiukai Čia mes su Danielium. Ir palauk, parodysiu. Čia yra mano vonytė. Čia yra mano vonytė. Ai, čia va mūsų kambariuks. Vaizdus per langą parodysim tada, kai po šitą kadrą. Arba galiu dabar atidaryti. Parodom, kaip atsidaro. Žiūrėk, čia kokia. Bum. Toks vaizdelis į mūsų skersgatvį. Čia visai nieko atrodo. Ir iš lauko atrodė labai mažas tas butuks, bet čia, tu savo, kiek čia tų kambarių. 3, tada didelis salionai, čia duris, nežinau, kokias 2,5 metrą aukščio. Ir da pažiūrėsim vaizdelį iš balkono. Čia virtuvė, Milvydė rodė jau virtuvė. Čia šiukšlėdėžė. Į balkoną. Čia va atsisės gali. Vaizdelis va toksai. Čia kaimynų triusikai padžiauti. Ir mums gaunas aukštai. Visai nieko. Visai nieko, ne? Jo. Tu parodai ten kitus namelius. Šiaip ir rodžiau, bet galiu dar apsukti ir biškį priartinti. Dar mes visą savo palmę nuosavą turam. O tokia va gražiai. Čia žolytė auga. Irgi kažkiek matos. Ant sieną žolytė irgi. Toks visai nieko. Ir tą kainą dabar nepasakysiu, nes mes mokėjom iš karto už tą namą praeitą, už mašiną ir už šitą kartu. Tai nežinau, kiek čia išsidalint, bet šiaip labai nebrangus irgi. Va šį kartą tapkiukus turam. Čia pilna tų tapkių. Internetu susivedėm, dabar turam netgi 2 vaipajus. Sakė, mum apie 100 eurų gavosi šeimai. Ai, apie 100 eurų? Ten į balkoną. Ir ten jis yra uždaryta. Čia net silikonai tarpas pritilpta. O iš lauko pusės gaunas gyvatvorentana. Tai matos, kad čia nedaromas, nes tarpai pilna silikono. Tai dabar išsiverėm koldūnų, prisivalgėm. Atsigulėm į lovą čia pagulėti. Ir taip aptingom, o palį viską planavom eiti į baseinus, bet nusprendė visi, kad nebeįsam, nes jau ir vėlų, ir tingam visi, tai dabar tik iki parduotuvės eisam. Ir tada paskui pratęsam tada rytoj, kai bus šviesu. Labas rytas. Labas rytas. Šį kartą sveikinamės jau grinai iš miesto, nes pramigom vėl mes. Beveik pramigom, spėjom kavos atsigerti. Jo, varysim dabar į baseinus, bet čia tos gruziškas vonias. Jo, čia kiek dabar tik tai mum pasakė, kas čia yra, tai
čia tik pradėta miestą statyti, ne vien dėl to statė tą miestą ant to baseiną, nes ten yra šilts vanduo. Jo, jis tiesiog teko Jo, iš požemį. iš požemio. Tai va, važiuosim dabar tenais, biškai išsimaudysam, reikia atsiprausti, Nešvarumus. nešvarumus. Nu, kad į Lietuvą grįžtume švarus, tai šiandien paskutinė mum diena. Jo, 9 paskutinę dieną. O šiandien naktį išvažiuojam, palauk, apie 3. Jo, 4 naktis išvažiuosim iš čia į oro uostą. Ir Labai palauk, greit praėjo tos tavęs. per greitai. Tai dabar laukiam autobusą, bet neaišku, galbūt, kad Boltą kviesamės, nes čia su tais autobusais tai... Susigaudyt, nu vakar irgi klaidžiojom, tad matėm. Tai parodysim kažkiek ten įėjimą į tos požemius Jo. ir viskas. Ir reikiuką. Atvažiavom per kokią 1,5 minutės ir iš karto akis į modeliukus. Bet čia daug to šaly tokių modeliukų matėm. Ir visai neblogai, Cybertrucks. Naujas, dar net ridos nėra, gelikai, va vėl mustangėliai. Sprinteris, tas yra. Gerų aparatų. Bet tokio, kokio aš noriu, tai nelabai. O Milvydę kokią nori? Autobusiuką? Aš to Tešlos ar kažkaip. Tešlos nori? Aha, Tešlos. Ar kažkaip. Jo, Tešla čia. Dabar laukiam kitų kolegų, kad anie peškom ein, nes buvo anksčiau biškai išėję ten reikaliukų tvarkyti. Mes anksčiau atvažiavom, tai dabar iš lauką parodysim, kaip čia yra tos šiltos versmės. Versmas, aha. Labai Pataisė mumis. Pataisė mumis. Tai va dabar žiūrėkit, čia tie senoviniai įėjimai gaunas ir čia gaunas per visą tą kelią gal kokie 3 punktai. Ir čia jau po žemę įranė. Va matos tie kaminai išlindę. Čia tas didysis kažkoksai. Įdomi, iš vidaus mes nuotraukų net nežiūrėjom. Nu bent jau mes su Milvyde net nežinom kaip atrodė, bet maždaug žinom ko tikėtis, ten plytelėm gražiai turėtų būti. Tai va ir būsam 2 valandas, man atrodo, ten, tai gerai atmirksam. Aha. Nebūsim murzę. Purvų savo. Ir šiaip dar vaizdelių Milvydas sakė labai gražu, tai... Parodyk, medžius kokie jie yra visi upę. Jo, medžiai tokie, atrodo, kaip be skurvos būtų. Įdomi rūšis kažkokia. Nu, einam jau pabiškį savo vonės. Čia tiltelis yra sulūžęs, atsimenam. Čia dar vaizdelių. Tai paukščių vanduo, dar matai. Tai čia tos iš versmių ir bus. Čia jie jums toks. Aišku, mes paskutiniai. Gražiai glutė, aš esu toko mažom girlandom. Labai gražiai atrodo. Čia kaip šilta. Tikriausiai mes dabar turim biškį palaukti, kol kiti žmonės išeis. Gali būti. Žiūrėjau, per anksti gal atėjo. Ant kelių minučių, man atrodo. Nu, į ten įsiėjimą irgi atskrai parodysim. Bet gražiai atrodo. Aha, gerai atrodai. Tai čia sakė Mandarėlis, pasakė, kad čia yra 300 metų senumo. Čia tie pastatai visi. Ir ten irgi ėjom, šiaip kitam pastate buvo netgi nuotraukas iš ten labai senų laikų. Laukiame eilės, dar 15 minučių pralaukiam, nes anksčiau atėjom, tai dabar einam dar. Jewelry, gold, silver and electronics must be removed and don't stay in cool more than 15 minutes. For kids 5 minutes. After that, come outside, go and rest, otherwise you may lose consciousness. Vaikam 5 metų. Suaugus, ne, toj vanioj. 15 vyrai suaugusiam. Išėjus už kur. Sakė, reikia nusimti visus auksus, žiedus, nes ten gali būti nekokia reakcija su ta siera, tai visus dalykus tokius nusiemam. Dabar renksamės, nežinau, ten kažkiek vidaus gal išeis parodyti, dar kol visi nusirengę, aš eisiu.
Įėjimą ir čia galim biškį pasižiūrėti tas vonės. Čia vonė, čia pirtis. Čia tie visi gultai. Čia dar toksai. Oi, nematau, kamera nemato. Va, čia dar baseins. Tu savo kaip kietai atrodo, Milvydė. Liuks. Net kamera nefokusuoja čia. Liuks, pumpa, liuks. Viskas, einam. Nu tai ką, grįžom mes jau po tų vonių karštų. Išmirkom labai gerai, odos labai švelnios. Dar buvo perspėjimas, dar nesakėm, suaugusiam žmogui gali tiktais 15 minučių būti, o vaikui tiktais 5 minutės, nes ten tas yra ir ten gali nualpti labai greitai. Nu, griaužti, tam pradeda. Ir tai išėjus turi nusimaudyti su vandeniu. Ja. Tai dabar tokia oda, tai atrodo, kad būtų su kremu patepta tokia švelnuma. Dabar dar bieg visur vanduo. Jeigu varysit į Gruziją, būtinai pabandykit. Ai, apie kainas nepasakėm, kad mokėjom 2 valandas gavosi mums 200 ten. Nu, 8, bet čia nesvarbu, man atrodo, žmonės, ne? Ar čia tik 8 žmonėm? Taip ir gavos. Nesvarbu. Nu. Tai čia padalinus iš 3, taip vis tiek, kaip čia mažai gaunas tada? 7 eurų. Jo, kažkur. 2. Tai manau. 8 eurų 2. Normaliai. Bet čia jeigu atvažiuoji į Tbilisį, čia tipo būtinai turi nuvaryti tą dalyką. Ir mes vis varom jau čia į tą brangiausią mums gavosi, nes kitur vietų. Pigesnėse nebuvo vietų. Jo, Ten turi savaitę į priekį Jo, jeigu rezervuoti. užsirezervuoji iš karto, tai gali ir pigiau. Tai va. Čiki briki. Kaip reikia tikrai. Mes žiedus turėjom nusimti, nes negalėjo būti su auksu, tai dabar turiu progą. Ar galiu gauti tavo ranką? O aš pats savo sėdėsiu. Bližka. Etau vėl. Čia visi sako, kad čia upelis eini irgi šilts, tai aš nelabai tikiu, tai eisiu jaučiu paliesti. Pažiūrėk, ten garuoja. Ten garuoji, bet vis tiek gal ten bus atvėsęs. Milvydė pasilik ant viršaus. Aš dabar turiu paliesti vandeniuką. Ai, šalts. Labai šalts. Tenais matytas šilts išein, bet iki čia kol dain tai atviest. Milvydė šaukia, kad aš ne čia esu, tai dabar einu į kitą vietą. Čia slidu labai šiaip. O, čia koks šiltuma. Šilts. Labai šilts vandeniuks. Ir iš čia mes matyt prausamės. O, ir Milvydė tie. Dabar Milvydė irgi einiau. Saka, čia va šiltas, tai kad ir čia šiltas. Da čia turim rūsį kažkokį. O čia mūsų šuniuks. Labas. Oi, kaip skaniai. Tau reikia skaniukų sumokėti, kad įleistų mane. Čia neaišku jau kur einam. Ir ta muzika groj. Milvydė, pasakyk kažką. Sakau, žiūrėsim, kur čia einam, nes ten pačiu yra. Tu savo kokią muziką čia groj, kaip garsiai. Čia kaip vietai. Geras. Ai, bet ten, nu, jis į ratą. Jo, čia ratą apeisam, tai net nebeinam. Nebeinam, Emilis ateik. Nu tai ką, dabar laukiam taksą, įsikvietam, eisim, marysim pavalgyt. Kažkokią radom labai pigią vietą, kur ten vos ne 7 ar 8 eurų iš žmogui pavalgyt. Tai žiūrėsim. Tai tada varysim kažkur kitur, bet dar tiksliai nežinau kur. Jo, žiūrėsim, nes šiandien paskutinę dieną tai reikia viską apžiūrėti, pamatyti.
ką galim. Nu, vienu žodžiu. O aš valgysiu jaučiu pizzą. Nežinau, jeigu bus pizzos. Nes jau biškai per daug man tų mėsų. O aš vėl norėsiu ėriuko, bet jeigu turės, nes kur nueinam, arba neturiu, arba man netneš. Nu tai jau to ėriuko. Vargšo ėriukai. Taip. Nu tai va, tai žiūrėsim. Tai labai ramu, tylu. Tai vis dėlto nevalgyt važiavom dabar, o atvažiavom į kažkokias kapines ir čia kažkoks yra pastats pasižiūrėti. Aha, labai gražiai. Ir dabar pirmą noriu parodyti tą visą panoramą, kaip čia nuo to kalno viskas atrodo. Momento. Čia 3000 metų kažkaip religinės šalies atminimui, kažkas tokio. Aš rodau kraštovaizdą, o pagrindinį vaizdą, tai čia reikia gal parodyti. Labai daug turistų. Jo, čia per kapines važiavom. Per kapines sukęs važiavom labai daug visokių, bet tai tu savo čia daug turistų. Šiaip dabar su taksu kokie 20 minučių važiavom. Jo, žiauriai toliau. Su autobusais nebūtume, bet važiavę. Vaizdelis. Nu, Skulptūra dievo. vakar buvom Tašmahalė, dabar irgi skulptūra čia kažkokias. Tai čia palauk, 10 ir 11 pasaulio stebuklą matėt. Vaikštam ir visi yra ledai. Nu, ta pačia, ne? Ir tada pasidar ledai. Labai slidu. Gražiai atrodo, ne? Vaizdelis. Labai daug turistų. Biškai gal per daug turistų. Ir šiaip dabar, kai čia užkilom į kalną, tai šalta, vėjas pakilo. O mieste, kai buvom, tai pavasaris, šilta, saulė. Na čia irgi saulė, bet šalta. Na. Oi. Nežinau, ką daugiau čia jums papasakot, parodom tą, ką patys matom. Vaikštom ir viskas, nieko įdomaus iš tikrųjų nevyksta. Nemiegam miške be telefonų. Tiesiog turistaujam. Kaip ir visi turistai, nieko įdomaus. Nu, bet busit pamatę tą, ką ir mes matėm. Galbūt ir jūs sumanysit į Gruziją nulėkti, pasižiūrėti, tikrai yra ką pamatyti. Va, vienas iš vaizdelių čia atsiveria Gruzijos ežeras. Aš manau, čia vasarai turėtų būti labai gražu. Aišku, visi fotkinasi. Nelyskim labai kadrus, bet ten laiveliai matosi. Yra. Plaukioja. Visas vaizdelis. Mėlis jau čia fotografijas daro. Ateikite į Instagramus, ten yra daugiau storiukų. Čia jau koplyčėlė. Nu, gražu. Mums užteks vaizdelių dabar. Dabar ko mes norim? Valgyt. Ką valgysi? Pizza. Varom pavalgyti. Grįžom atgal į miestą ir einam pavalgyti ten pat, kur ir vakar buvom. Tai visai neblogai buvo, tai... Tai nebefilmuosim tą pat. Tai pakartosim, tai neberodysim jums dabar. Mes vėl prisivalgėm, prisiragavom. Jo, aš pizzą susakiau šį kartą. Visai nieko buvo, bet tipo mėsos beveik nebuvo, ten tokia miksą susakiau, bet ten paprikos, nu taip. Beveik vegetariška gavos. Jau pasilgom lietuviškų kebabų. Nu tai nebėra energijos jau kažkur eit po tą miestą dar duotis, tai dabar eisim iki parduotuvės. Jo, kažką nupirksim. Lauktuvių kažką parvežti. Paskui grįžam namo, jau dėsamės daiktus. Jo, nes mes naktį, palauk, mes 4 ryto turim būti oro uoste ar išvažiuoti? Ne, mes 4 turim būti. Tai mes 3:30 išvažiavom, nes 1 valandą su mašina važiuoti iki oro uosto. Tai anksti keltis mum. Nežinau, gal dar kažkur vakarį išlysim dabar. Jo, to naktinę pažiūrėti dar Mes miestą. dabar jau 4 vėpas už. Jo. Oras kaip pavasarį, labai faina. Šilta. Ja.
Tai gerai, tada susimatom vėliau. Aha. Nu, tai dar apie maistus kavinėje. Pamiršau papasakot, kad, pavyzdžiui, kiekvieną kartą, kiek valgom dabar, nu, tokius 4 kartus valgom kaviniai. Tai jis laiką nors vieną kartą kažkam pamiršta kažko atnešti. Vakar pamiršo Danielį atnešti šašlyko. Tai laukais ten visi pavalgė, tai tada atnešė, kai pavalgė, nes priminėm, kad reikia. Dabar vienam irgi pamiršo atnešti, tai visi pavalgėm, dar laukiam, kol jam padarys apie 10 minučių. Tai jis tada paskutinis pavalgė, tai nežinau, buvo pusės valandos gal laiko, kai mes jau pavalgėm visi. O pirmą kartą, kai varėm, tai mes sriubos negavom su Danieliu, mes sakėm sriubos, mum neatnešė. Tada pasakėm, kad antrą kartą, kad mes užsakėm sriubos, jis sako, gerai. Tada tik užsakė. Jo, tipo užsakė, bet ir tai mes negavom, vis tiek negavom mes tos sriubos. Nu, tipo, Kol nuėjo, pamiršo. jo, ir tipo, nu gerai, dzin. Ir tada žiūrėjom, tipo, jų tą meniu išsivertėm, nes ten tais hieroglifais rašo, išsivertėm. Nu, tipo, nebuvo parašyta jokios sriubos. Nu, tai, nu jo, neaišku. Taip įdomi, jie čia tokia atsipūtę dirba. Pas mus tai tu savo kavinį skaitai, kaip ant griežto viskas. Skandalas iš karto būtų. Ai, dar norėjau paminėti apie savo sveikatėlę, tai jau man žymiai geriau, temperatūros jau kelias dienas nebėra. Tai tavo sloga, ir keklytė biškai skauda. Bet tai jau žymiai, kiekvieną dieną vis geriau. Vis skaityk. Per visas atostogas prasirgau ir ant galvo pasveikstu. Žiauru. Nu jau nebe labanaktis, o labas rytas. Pas mums yra po 3:19. Mums 3:30 reikia išvažiuoti, jau reiktų. Dabar nesuksiu kameras, Vilvydė nenorengsis. Žinot, kaip būdavo, į mokyklą nenori. Keltis. Ir jau visą rezervą išnaudoja, tai dabar tik tais kavą reiks eit užpilti. Ir nežinau, prisijungsim tikriausiai biškį dar oro uoste, nes dabar skubiesam. Gal prisijungsim, arba jau Lietuvoj. Gerai tada. Pasakyk kažką, Milvytė. Ne. Iki. Nu tai ką? Mes jau namuose. Jau namuose. Sėdėm ant savo sofkikės. Kelionės atgal nebefilmavom, nes, nu ką, lėktuvs iš po lėktuvą, persėdims, nu, niekam nebeįdomu toks dalykas. Bet šiaip kokios sunkus buvo skrydžiai, nu, man ta ausis, nu, užgulu ausis, dabar tik 2 dienas praėjo. Jo. Tai dabar filmuojam po 2 dienų, nes atsigauti reikėjo. Tai negirdėjau, kokias 2 dienas ausis užgulus buvo. Tai Danielius irgi grįžo su temperatūra. Nu, tą pačią dieną, jo, mes dabuvom į Kielę, 3 valandą kėlėmės tenais Gruzijai, kol jo oro uostą nuvažiavom, kol viską, ir tada dar be miega, tada lėktuvę biškį pamiegojom, ir taip jau grįžom į Rygą, ir kažkaip mane jau purtit po biškį pradėjo, tada grįžom namo, termometrą įsikišau, ir žiūriu 3,8 jau, ir visą naktį prasipurčiau, dabar jau kažkiek atsigau. Nu, jo, tau biškiau geriau, nes vakar tai jau ten baisiai. Milvydį nesisekė labiau, kai kelioniai pačioj sirga. Nu, 3 dienas kažkur su temperatūra, tai dabar irgi tik atsigavinėjau, jau balsas normaliau. Tai va. Nu nieka, būna ir taip. Kitą kartą reikės vaistų įsimas kažkokiu, mes dabar be nieko, čia buvom termometrus, pirkomės viską. Ant to irgi pinigų iškrito. Nu nieka, dar norėjom paklausti jūsų, ar jums iš viso patiko mūsų tie 2 video apie kelionę? Ane? Ir jeigu ir patiko, parašykit, gal kažkur turit idėją kokią kitą šalį mum išliekti, kažką parodyti ar kažką nuveikti, ar geriau daryti, kaip ir darėm, kažkokius challenges ar šiaip kažką tais Jo, nes filmuoti. dabar filmavom tiesiog kaip, nu tiesiog, Ten buvo kelionė laisvalaikė tokia. Jo, va, teisingai, nu tai ar, nu aš manau, pavyzdžiui, man tai patinka tokius idėjas žiūrėti, nu vis tiek, smagu visai, tai nežinau. Aišku, mums neišėjo gal ten gerai pafilmuoti, nes visur lakstam ir dar plus ne vieni buvom, tai automatiškai yra sunku jau video filmuoti. Tai tiek, o šiaip 10 dienų tai labai kaip praėjo. Ir dar
taip ir neberašėm daug sumų tenais, nes labai daug kur buvom ir viską, ką darėm. Tai maždaug apytiksliai visą bendrą sumą ir su mašinas parkingu Rygoj, tai gavos apie 2,5 tūkstančio. 10 dienų. Jo, šiaip ten brangokai. Brangiai, bet verta Nu, buvo. matai, mes varam dar slidinėt. Jo vien tas susidėjo, visas Jo. nuomas ir Jo. pasai. Nes, tarkim, net kalnuose mums gavosi, man atrodo, brangiau nakvynės kaina negu pačiam Tbilis. Nes ten buvo tas kurortinis miestelis, nelabai daug buvo pasirinkimo, arba tenais labai prabangus, arba tas mažesnis, tai kaina vis tiek didesnė yra. O Tbiliai tai jau Jau paklausos jo, daug yra. jo. Tai radom pigiau. Tai va. Tai gerai, ačiū jums, kas mumis žiūrit, kas komentuojat ir šiaip gražių jums naujųjų metų. Jau Ateina- sausio Nu, 7. ta prasme, ne, tai maniau pasakyti. Ne pačius naujus metus, bet ateinančių naujųjų visų metų. Taip, arklė metai, darbingi metai. Jo. Gerai, viskas. Laiką, šėrą, subscribe, pasidalinkit, parašykit po komentarą. Jo, parašykit, ar patiko. Ir kur kitą kelionę. Ir iki.